žaidžia Klaipėdos Švyturio Arena, bet taip, Lietuvos krepšinio lyga tęsiasi. Klaipėdos Neptūnas žaistų Kėdainių Nevėžio komandą rungtynes. Tačiau kaip pasiminėjau, kad kol kas dar reikia apsiprasti prie savo rolės, o čia Deividas Gailius, antrasis Neptūno tikslų sužaistos. Bet jie klaidos riba, žaidžia Nevėžis, Laurynas Beliauskas iš toli. Šios arenos lankai yra puikiai užtvara. Žaidimas 2 prieš 2, geras perdavimas ir čia skrajojantis Arminas Turbutis. 80 iš Žemaitis. O čia perimtas kamuolys, Osvaldas Olisevičius iš viršaus. Galbūt tokie, aišku, atliks metimą pats, labai sudėtingas jis ir nuo lentos. Kamuolys įkrenta į savo komandoje. Kitoje barikadų pusėje Arminas Turbutis yra surinkęs 8, o čia Vėdiševas. Pirmieji jo taškai. Visiškai laisvas po krepšių Slavinskas. Na, klausimas, ar galima. Lygiai tą patį daro ir Klaipėdos Neptūnas. Ekipos apsikeičia netiksliais perdavimas, o vėliau Pėdiševas techninio našumas tirpsta į 6 taškų. Perimtas kamuolys, Vinisoko iš viršaus grūda kamuolį. Žemaitis klysta, jis iš karto buvo atsiprašinėti komandos draugų. Greita Neptūno taka, kaip techniškai ir plastiškai sužaidė Osvaldo. Kazakauskas po krepšiu kovoja sėkmingai būtent savo kovingumo dėka. Čia 2 taškai su pražanga. Tokį super. Deividas Gailius atakuoja krepšį iš toli ir čia kamuolys skrodžia tinklelį. Senas Galdikas, Žygimantas Janavičius, vėl atliekamas perdavimas. Čia 2 taškai su pražanga. Pasirodymas čia, o Simas Galdikas. Iš vėžio perėjimas iš gynybos į polimą yra tiesiog kosminio greičio. O Jorkos Kalaidzakis valdosas iš karto ėmė demonstruoti, ko jis yra vertas. Panajotis 3 taškai. Šeštasis savo vidurkį, savo tas įprastas klaidas jie jau susirinko. 12 yra tas skaičius. Vytis Masiulis. Pirmieji jo taškai ir na, būdas kaip pelnė toškas tiesiog turėti Klaipėdos Neptūnui. Panajotis Kalaidzakis iš toli 3 taškai. Šiandieną ant nuostabiai. Deividas Gailius priima kamuolį, prisitaiko ir kamuolys skrodžia tinklelį. 3 taškai Lietuvos krepšinio lygoje. Panajotis Kalaidzakis atsako taip pat tikslių tolimų šūvių. Tikėta, kad jiems pavyksta laimėti prieš stipriasias LKL komandas, o Deividas Gailius pelno savo rodymu. Kristupas Žemaitis iš toli netiksliai, Sedekerskis atkovoja kamuolį ir viskas, Klaipėdos Neptūnas. Aikštės šeimininkai pasiekė revanšą, iškovotą pergalę prieš Nevėžį 88-78.